Dažniausiai savo apžvalgose jums pasakojame apie kasdieniškus, beveik naujus arba, na, kelių metų senumo automobilius. Šiandien padarysim kitaip ir papasakosim jums apie tikrai nekasdienišką ir jau beveik į ketvirtą dešimtį įžengusį automobilį kodiniu pavadinimu E36. Jeigu nekoduotai, tai čia BMW 328. Kitaip dar vadinama kregždė. Ir kaip ironiškai beskambėtų, tai yra trečios serijos BMW karta, kuri, na, mano galva, kardinaliai pasikeitė savo išvaizdą nuo praeitos kartos vadinamos E30. Visų kartų tikrai nevardinsiu, tik paminėsiu, kad pirmoji trečios serijos karta nuo konvejerio nuriedėjo 1975 metais, nuo dabar 2018 metais pasirodė jau septintoji šio modelio karta, kurią ir iki šiol galima naujo įsigyti pardavimų vietose. Tai yra, na, bene vienas populiariausių BMW automobilių važinėjusių Lietuvos gatvėse. Na, ir iki šiol kartais pastebimų važinėjančių. Kodėl jis buvo toks populiarus? Nes šis modelis galėjo tikti žmogui, kuriam reikia tiesiog automobiliu nuvažiuoti iš taško A į tašką B. Galėjo tikti ir žmogui, kuriam reikia stiliaus detalės, tačiau tiko ir tiems, kuriems reikėjo galingo žaisliuko. Visų pirma, labai platus kėbulų pasirinkimas. Tiems, kam reikėjo praktiškumo, galėjo rinktis E36 su universalo arba sedano kėbulu. Tiems, kas norėjo stiliaus, galėjo rinktis kabrioletą arba, pavyzdžiui, kupę, o nauji vairuotojai arba tie, kuriems tiesiog reikėjo mažo automobilio, galėjo rinktis E36 vadinamai kompaktą su nukirstu galu. Antras momentas – labai platus variklių pasirinkimas. Tiems, kas norėjo važiuoti taupiai, galėjo puikiai tikti dizelinis modelis arba, pavyzdžiui, 1,6 litro darbinio turio benzininis modelis. Jeigu sąnaudos buvo vis dar per didelės, žmonės tiesiog dėjosi dujas. O tie, kam reikėjo galingesnio varianto, galėjo rinktis, pavyzdžiui, 2,5 arba 2,8 litro darbinio turio benzino, kurie generavo beveik 200 arklio galių. Na, apskritai, E36 modelis turėjo net 15 skirtingų variklių, kurių galės sviravo nuo 90 iki net 321 arklio galios. Na, dabar šis modelis pagrinde labai mėgstamas jaunų vairuotojų. Vieni tokius perka žiemos pramogoms arba, pavyzdžiui, slalomo varžyboms, na, o rimtesni sportininkai kartais tokius automobilius naudoja netgi žiediniam arba drifto varžyboms. Ir kartais tokie teisingi modeliai atsiradę skelbimuose, na, dingsta kone per 1-2 valandas. Apsidrausdamas pasakysiu, kad grožis yra skonio reikalas, bet asmeniškai man tai yra viena gražiausių trečios serijos BMW kartų. Ir džiaugiuosi, kad šiandien galim išbandyti būtent kabrioleto modelį. Tačiau iš kitų mūsų gatvėse važinėjančių E36 šis išsiskiria ne tik tuo, kad turi kabrioleto kėbulą. Jis taip pat turi M-tipo priekinį bamperį, M-tipo galinį bamperį ir M-tipo slengstį. Nu, o ratai, kuriuos matote originaliai iš gamyklos, irgi išriedėjo su M3 modeliu, bet pripažinkit, kabrioletui jie tikrai tinka. Bene gražiausia detalė man šiame automobilyje tai šie lygus stačiakampio formos žibintai. O, pažiūrėję į groteles, galim pamatyti, nuo ko viskas prasidėjo dar prieš prasidedant didybės manijai. Pakomentuokit, kurios grotelės jums gražesnės. Štai tokios, mažos ar dabartinės didžiosios, kurios dedasi į naujuosius modelius. Kažkada tokių automobilių, na, ne būtent kabrioletų, bet būtent E36 mūsų gatvėse buvo tiesiog pilna. Dabar jau rasti gerokai sunkiau. Ir jeigu nežinot, kur rasti, tai užeikite autoplius.lt, šiuo metu turim tikrai nemažai kregždžių skelbimų. O nuorodos su visais skelbimais rasit video aprašymą. Na, dabar laikas pakelti stogą visgi vasarą ir pasižiūrėti į automobilio interjerą. Atsisėdusi vidų turiu pasakyti, kad interjeras iš tikrųjų gražiai išlaikytas. Na, arba gražiai išlaikytas senojo šeimininko arba dabartinis įdėjo iš tikrųjų daug meilės ir daug pinigų, na, nes rida siekia 361,000 km. Čia turim šildomas, juodas, odinės sėdynės, kurios, na, palikus vasarą ant saulės automobilį ir atsisėdus su šortais gerokai nudeginsiu jums šlaunis, bet jos labai patogius. Kitas fainas momentas, kurį turi BMW, tai sėdynė labai toli.
truputėlį atsislenka ir labai stipriai nusileidžia žemyn, tai čia vietos iš tikrųjų daugiau negu kai kuriuose naujose modeliuose. Ir kas man dar labai patinka iš BMW sėdynių elementų, tai sėdinė stumdosi ne su rankenėlė štai čia, o su rankenėlė kairiai pusėje. Ją pakeliam, pasitraukiam, kur mums reikia ir atleidžiam. Gerokai patogiau nei rankena štai čia per vidurį po kojom. Centrinės konsolės viduryje turim originalią BMW magnetolą su, na, kasetėmis, bet tais laikais tai buvo įprasta. Kiek žemiau turim šildytuvą, nes viskas, ką daro šitą vietą, tai šildo. Na, o štai čia, kiek žemiau, yra turbūt įdomiausia vieta, tai yra, na, lyg senų laikų multimedija, ar bent jau jos pradmenis. Čia galim pasižiūrėti temperatūrą, pakeisti Celsijų į Fahrenheitus, galim matyti datą, galim matyti laiką ir yra check mygtukas, kurį paspaudus visos automobilio sistemos pasitikrina ir jums parašo, ar su jom visom yra viskas tvarkoje. Na, o aplink pavarų permetėje yra dar viena keistoka vieta, tai 5 langų atidarimo mygtukai. Pirmieji 4 viskas kaip ir tvarkoja. Paspaudžiam, atsidaro abu priekiniai arba abu galiniai langai. O penktasis tai yra tinginuko mygtukas. Jeigu nusileidžiam stogą ir norim atsidaryti visus langus iš karto, paspaudžiam vieną mygtuką ir visi nusileidžia. Na ir dar vienas dalykas, kurio tiesiog negaliu nepaminėti, tai už neoriginalaus BMW vairo esantis oranžinis apšvietimas, kurio, na, galit mėgti, galit nemėgti, bet tai akivaizdžiai jau yra BMW vizitinė kortelė. Na, ar kas nors žinote, ką reiškia borto kompiuterio ekranėlėje esančios žalios juostelės? Jos indikuoja apie tai, kiek laiko liko iki tepalų keitimo. Kuo mažiau žalių juostelių, vadinasi, tuo arčiau yra jūsų tepalų keitimas ir tuo mažiau kilometrų liko nuvažiuoti. Dabar atrodo gal kiek ir keistai, na, bet tokia buvo borto kompiuterio pradžia. O dabar dar viena apžvalgos dalis, kurios tiesiog šiukštu nevalia praleisti, tai yra dėtuvės. Tai duryse turim vieną ilgą dėtuvėlę, kitą trumpą dėtuvėlę, abi yra pakankamai siauros ir butelio su vandeniu tikrai neįkišit, net pusės litro buteliuko. Toliau, turim vieną dėtuvėlę štai čia, kur, na, lyg ir telpa visai telefonas, aišku, jeigu duosim stiprų smūgį per akceleratoriaus pedalą, tai tas telefonas įslys. Turim dar vieną dėtuvėlę štai čia, kur turbūt ir vežiosime savo daugumą daiktų. Turim dvi peleninės, jeigu kartais rūkoriai sėdėtų tiek prieki, tiek gale. Ir aišku, turim vieną dėtuvėlę štai čia, kuri yra, na, pakankamai plati, bet nelabai gili. Na, o dabar pažiūrėkim, kokia situacija gale. Visgi su kabrioletu kartais važinėsim ir su draugais. Įlipti ypač patogu. Taip, na, mano pačiom pėdom, tai vietos tikrai nėra labai daug, kadangi mano sėdynė nuleista į pačią žemiausią padėtį, tai pirštų galai jau truputėlį spaudžiasi, bet keliam vietos daug, na, galvai vietos ypatingai daug. Automobilis gale dvi vietis, viena iš keisčiausių detalių, kad diržai yra, na, sumontuoti atvirkščiai. Sakykim, dažniausiai mes diržus segamės iš šoninių pusių, šį kartą diržai segasi iš vidurio, tai šitoj pusėj sėdinti segasi kaip keleivis, šitoj kaip vairuotojas. Na, o daugiau čia kaip ir absoliučiai nieko nėra, tik patogi vieta pasidėti savo rankai. Bagažinės talpa būtent kabrioleto modelyje 230 litrų. Jeigu palygintume su tokiu pat universalu, tai universalo bagažinės talpa 370 litrų. Ir palyginus su naujais automobiliais, tai tiek pat turi naujas šių laikų hatchbackas, kaip, pavyzdžiui, Golf 8. Toliau, pažiūrėjus į bagažinę, tai čia nieko ypatingo nėra, yra trys tvirtinimai sunkiam kroviniui, neturim jokių dėtuvių, pati bagažinė tikrai neaukšta, tai didelio krovinio čia neįkišit, tikrai negili. Pakėlus dugną, čia yra atsarginis ratas ir donkratas, taip čia irgi nieko daugiau neįdėsit. O viena, kaip, na, lyg vizitinė BMW kortelė yra štai ši vieta, kur galim atsisukti. Ir čia susideda patogiai įrankiai, kuriuos galim naudoti, na, jeigu automobilis pakeliui sugenda, rato pasikeitimui ar kokiem tai kitiem reikalam. Bet iš esmės, nieko baisiai ypatingo. Gerai, užtenka apžiūrėti interjerą, leidžiamės į kelią. Tik prieš tai paminėsiu, kad važiuojam su 1995 metais pagamintu modeliu, po kapotu 2 ir 80 litro darbinio tūrio benzininis variklis su 6 eilėje cilindrais ir 193 arklio galių. O varantis šis galinė. Tai išvažiavusi kelią turbūt pradėsiu nuo to, kad akivaizdžiai negaliu tiesiog paslėpti savo šypsenos, kaip gera vėl sugrįžti šitą automobilį. Ir ne 316 kompakto, o 28 kabrio. Tai suteikia visai kitokį jausmą važiuojant šito automobiliu.
Ir gal pradėsiu pasakydamas nuo to, kad jis iš tikrųjų greitas. 193 arklio galios šiai dienai gal ir neskamba labai įspūdingai, na, bet įmetus, pavyzdžiui, antrą bėgį ir spustelės akceleratoriaus paminą, tai automobilis iš karto pradeda traukti. Ir jeigu net nežeminant pavaros, atmosferinis variklis nuo žemų apsukų jau pradeda neblogai traukti. Ir aišku, kylant apsukom, kylant greičiui, trauka dar labiau gerėja ir taip toliau. Ir nenoriu pasakyti, kad jis reaktyvinis, bet tas šešių cilindrų garsas, gera trauka ir kabrioleto jausmas, nežinau, tiesiog sukuria tą kažkokią magiją. Ir automobilis ne tik traukia gerai, bet puikiai stovi ir ant kelio. Ir važiuoklė iš tikrųjų klauso kiekvieno mano vairų perdodamo judesio. Ir aišku, automobilis yra ir pakankamai žemas, ir ratai pakankamai platus, tai jis tikrai, tikrai klauso manęs. Ir manau, kad užmiesčio keliukuose galima būtų sukelti savo ne vieną ir ne kitą, o daug šypsenų, jeigu pasivažinėsi teisingoj vietoj. Tik aišku, kadangi automobilis neturi daug elektronikos ir neturi daug saugumo sistemų, tai na, reikia turėti omeny, kad su jo džiaugiantis ir iki skaudžios klaidos gali būti tik tai mažas žingsnis. Kalbant apie komfortą, tai atvirai pasakius tikėjausi, kad jis bus labai kietas. Tai taip tikrai nėra, automobilis, na, kaip 95 metų gamybos, iš tikrųjų minkštas, ir jeigu per didžiuosius gulinčius policininkus reikia stipriai prisistabdyti, tai kelio nelygumai ir duobės yra sugeriami iš tikrųjų neblogai, net stebina mane, ir manau, kad jeigu užsidėtume ne 17, o 16 arba 15 ratus, tai būtų labai prastas vaizdas, bet automobilis važiuotų dar geriau. Na, o pasakęs, kad su 2,8 litro benzinu važiuosit už brangiai, turbūt nenustebinsiu. Tai toks variklis, kokį čia turim po kapotu, važiuojant pakankamai normaliu tempu, kaip aš mėgstu sakyti, į darbą, nei per daug skubant, nei važiuojant lietai, valgys maždaug apie 12-14 litrų 100 km. Ir tai yra kuro kiekis, dėl kurio visiškai nereikia pykti, ir toks variklis maždaug tiek ir turėtų imti. Na, o kalbant apie matomumą, tai negaliu dabar atsakyti, kaip būtų su kitais E30, su universalo, sedanu ir kupa kėbulu, bet dabar matau viską iš visų pusių, puikiai, ir netgi turėdamas turbūt galinio vaizdo kameroje, ko gero net nesinaudočiau. Garso izoliacija? Kokia dar garso izoliacija? Tai ar verta pirkti trečios kartos, trečios serijos BMW? Žinot, nors automobilis ir labai smagus, tai jau jokiais būdais nebegali būti racionalus pirkinys. Tai labiau emocijos vedinas pirkinys, na, ar kaip ir minėjau, stiliaus detalė. Kaip ten bebūtų, nusipirkus tokį E36 su teisingu kėbulu ir teisingu varikliu, gali būti, kad pinigų tikrai neprarasis, nes kai kurie iš šių modelių jau kuris laikas kaip brangsta. Bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot, darbingos savaitės, gerų pasirinkimų ir iki.